Tai yra, man atrodo, labai įdomios studijos, geros studijos ir sunkus darbas. Sunkus ir sunkus, bet prasmingas. Tai vat kam norisi to gyvenime, kas nori save realizuoti ir matytame prasme ir ne taip lengvai įtver gyvenimą, tai darbas laukia nelengvas. Tai mano supratimu tikriausiai nu, vienos įdomesnių studijų galbūt fakultete, nors čia turbūt visi tą sakytų, nes jisai gaus visko po truputį, tai kas yra fakultete. Ir sociologijos, ir psichologijos, ir ekonomikos, ir politologijos, ir aišku, socialinio darbo. Šitie dalykai jau prasideda truputėlį vėliau, tie specialybės dalykai, bet apskritai socialiniam darbe reikia štai šitų pagrindų. Reikia suprasti, kas yra visuomenė, suprasti, kas vyksta žmoguje, kas vyksta tarp žmogaus ir visuomenės, tokių bendrųjų žinių, kas apskritai nulėmė, tarkim, tą visuomenę. Na ir aišku, dar tie visi bendra universitetiniai dalykai, filosofija, pavyzdžiui, ką visi studijuoja. Tai va, ir dar šalia to jisai čia gaus tokią galimybę permastyti ir save, va šito jis neišvengs. Permastyti savo patirtis, ką aš esu patyręs, ką aš galiu duoti, ar aš apskritai galiu dirbti su šitais žmonėmis, su kuriais man teks susidurti. Va ta, man atrodo, mūsų studentai praktikos metu gali išbandyti, mes turim ilgą praktiką, 4 mėnesius, kiekvieną dieną, kur galima pasižiūrėti, su kuo aš galiu dirbti, galiu aš apskritai tą darbą dirbti. Tai va, tai tokio yra ir savęs permastymo, ir žinių apie plačius dalykus ir apie labai siaurus dalykus, pavyzdžiui, apie tai, kas yra intervencija, kas įvyksta tarp socialinio darbuotojo ir kliento, taip vadinamo žmogaus, kuriam jis nori padėti. Ką reikia padaryti, kad ta pagalba apskritai pavyktų. Niekaip neapeinama yra darbas su šeima, nes žmogus jisai nebūna vienas. Net jeigu jisai gyvena institucijoje, tarkim, globos institucijoje vaikas, tai yra sistema, jo gyvenamoji aplinka ir vis tiek kažkur yra giminės artimieji kažkokia gyvenimo istorija, kokia jinai ten bebūtų. Tai aišku, kad socialinio darbuotojo daugiau yra darbo laukas žmogus ir jo aplinka, jo sistema. Mes nesam, taip sakant, žmogaus vidaus, giluminio vidaus specialistai, tam yra kitos profesijos ir kitos pagalbos formos. Paprastai, man atrodo, tie tikrieji socialiniai darbuotojai tai yra arba žmonės, kurie patys yra patyrę, nebūtinai gal asmeniškai kažkokią negandą, bet tarkim yra matę kažkur artimųjų rate. Arba ir patys patyrę ir ateina su tokiom patirtimi šitą pagalbos profesiją. Arba tai yra tie, kurie labai gerų dalykų yra patyrę savo gyvenime. Tarkim, iš labai geros šeimos, kur buvo daug socialumo, daug patirties tikrai geros, gerų pedagogų aplinkui, geras draugų ratas ir taip toliau ir nori tuo dalintis. Na ir yra dar dalis žmonių, kurie tiesiog eina kaip į darbą, kaip į profesiją. Labai kviestumėm čia stoti labai sąmoningai žmonės, kad aš žinau, kur aš einu, man tai yra tikrai įdomu, tada, manau, ir sėkmės daugiau ir patiks labiau. Bet šiaip tai iš mūsų bakalauro studijų maždaug 1/3 nueina socialinio darbo dirbti. O 2/3 labai sėkmingai adaptuojasi kažkur kitose srityse ir esu savo buvusių studentų sutikus, kur tik nori. Bet adaptuojasi, man atrodo, lengvai dėl to, kad čia tikrai šitose studijose yra visko po truputį. Tai yra, bet jeigu reikia dirbti su žmonėmis, kokį nors net ir vadybinį, vadovaujantį darbą, kur reikia planuoti, projektuoti kažką, suvokti, kaip kas atsiranda ir kodėl, vat tokius grinai tarp žmonių ir su žmonėm, ir jeigu dar ypač žmogus smalsus yra apskritai darbui su žmonėm, tai manau, kad labai lengvai dar gali pasimokyti vieno kito dalyko ir savo gyvenimą orientuoti kitaip.